Buzz. Sveiki, gerbiami žiūrovai. Startuoja visų lietuvių labai mylimas Eurovizijos atrankos etapas per Lietuvos nacionalinę televiziją. Na, o šiandien Dzūkijos veido internetinėje televizijoje vieši viena iš Eurovizijos atrankos dalyvių, tai alytiškė atlikėja Martina. Sveika, Martina. Labą dieną. Sakyk, Martina, tai muzika, kodėl ji, kodėl ne Instagramas, ne influencerė, o atlikėjos karjera pa tave patraukė? Nu, man apskritai muzika turbūt yra plačiausias rytis, kur tu gali rinktis bet kokią atšaką tos muzikos ir kurti, ir daryti, domėtis. Tai vat mane tas patraukė, kad aš iš tikrųjų pradėjau nuo liaudės dainų, tada tapau tokia gal bliuzo atlikėja daugiau ir tada perėjau į popso sceną. Na, aš esu tikrai nemažai bendravęs su Lietuvos atlikėjais, žinomais atlikėjais. Ir kai tu pasakėjai, kad viskas prasidėjo nuo liaudies dainų, tai labai didžioji dalis tikrai Lietuvos atlikėjų, garsių atlikėjų, irgi tą patį sako. Viskas prasidėjo nuo liaudies dainų. O kada viskas prasidėjo? Kiek tavo metų buvo? Dabar nepasakysiu, bet tikrai prisimenu, kad buvau darželį, tai gal apie 6 metai, kada aš pradėjau lankyti tarškutį. Jo, tarškučio dainų ir liaudės ansamblį, tai iš tikrųjų labai, labai gera aplinka, labai geri vadovai ir būtent, nu, va, tai yra reikalingiausia skleistis jaunam atlikėjui. Kalbant apie atlikimą, tai ar ne, yra choras, yra, kaip minėjai, tarškutis, bet solo atlikėjas, na, vienok, yra gerai, kai tu su nieko neturi tartis lyg ir, bet yra ir kita pusė, tu pats esi atsakingas ir būtent ne šitą visą naštą. Tai čia kokie iššūkiai? Aš manau, kad pavyzdžiui, mano atveju aš visą laiką stengiuosi ieškotis kuo daugiau pažinčių, kuo daugiau žmonių, kurie mane suptų ir kurie man tam tikrą prasme padėtų, paaiškintų. Tai manau, kad ir ta pati Eurovizija bus labai puikiai proga susipažinti su muzikos pasaulio atstovais, kurie galbūt galės man kažkada padėti mano keliai. Tai vat aš visą laiką, kiekvienam konkurse, kiekvienam, nežinau, susibūrimėm, kur visur sukasi muzikos pasaulio atstovai, aš visą laiką stengiuosi bendrauti ir paieškoti, kuom žmonės yra įdomus, kas domina būtent klausančius muzikos ir taip toliau. Kokie atlikėjai tau yra, na, tie, kurie į kuriuos tu orientuojasi, į kuriuos tu būtent žiūri ir galvoji, na, vat, norėčiau vieną dieną irgi būti kaip jie. Tai mano turbūt dabar pas mane viskas labai keičiasi ir labai dažnai keičiasi. Aš, kaip ir sakiau, iš pradžių pradėjau nuo tarškučio, tai buvo įvairius liaudės dainų ansambliai, vėliau prasidėjo bliuzas ir taip toliau, tai įvairiausia atlikėjai. Aretha Franklin buvo mano scenos dieva, gal šiek tiek kitokios jau muzikinės karjeros. Tačiau dabar aš manau, kad Christina Aguilera būtų mano dieva. Taip, o tu pati jau galėtų pasakyti, kad na, jau suradai tą muzikos stilių, kurį norėtum atlikti, ar vis dar tame ieškojimu keli? Ir aš kaip suprantu, na, vis tiek, kuo tu daugiau išbandai stilių, tuo tu daugiau supranti apie pačią muziką. Tai vat aš sakyčiau, kad galbūt mano ta muzikinė svajonė būtų išbandyti kuo daugiau kultūrų ir kuo daugiau tas muzikos pamatyti nuo gerklinio dainavimo iki, nežinau, jaudilinimo, kur kalnuose dainuoja. Tai iš tikrųjų vat, mano yra svajonė, kuo daugiau pamatyti, kuo daugiau išgirsti ir tada tik tai rinktis tai, kas būtų man iš tikrųjų labiausiai prie širdies. Tu nors dar moksleivė, bet esi jau labai daug konkursų dalyvavusi ir galėtum gal mūsų žiūrovam šiek tiek atskleisti, kokie tai konkursai, na ir pasiekimai yra tikrai skambus. Taip. Nuo pačių paprasčiausių konkursų, tokių kaip Skambėk Dzūkija Lietuvoje ir tada viskas išauga iki internacionalinių konkursų, kur iš tikrųjų pasiekimai buvo tikrai neblogi, bet kai, vat, kaip ir pasakau, kad atėjus X faktorių, tada supratau, kad tie konkursai, tuos konkursus reikia pamiršti, reikia jau save pertransformuoti į
tą tokį šiuolaikinį atlikėją, kuris būtų įdomus publikai. Nes anksčiau uždainuodavau tai, kas man patikdavo ir tai, kas man būdavo patogu. Dabar man reikėjo galvoti apie tai, ko nori publika ir ko aš noriu. Kaip suprantu, ar ne, yra tas laikas, kai tu kaip anksčiau dainavai, kad kas tau patiko ir turėtų patikti komisijai, ar ne, nes vis tiek konkursai yra orientuoti į komisiją, nes jį vertina viską. O štai, kalbant apie X-faktoriaus patirtį, na ir Euroviziją, vienareikšmiškai, čia tu turi patikti klausytoje. Tai grįžkim dar prie X-faktoriaus. Ten, kaip tu įvertintum patirtį ir ko labiausiai išmokai ir į ką labiausiai pakreipiai savo kaip atlikėjos karjerą būtent po visos šitos patirties X-faktoriuje? Tai net nežinau, X-faktorius turbūt buvo mano, nepavadinčiau tai karjerą, bet tai buvo mano kelio viršūnė, kur aš supratau, kad man tai patinka daryti ir kad aš tai noriu daryti ateityje, aš gavau neįkainojimų žinių, kaip turi elgtis pop scenos atlikėjas, choreografijos žinios, balso žinios ir taip toliau gavau neįkainojimų pažinčių. Ir nu, manau, kad X-faktorius buvo tik pradžia. Nuo tai, ko prasidėjo va, dabartinis mano kelias, jau Eurovizija ir taip toliau, ir dabar atsirado noras dar ir kurti ir galvoti tai, ką aš galiu pasiūlyti, ne tik ką aš galiu perdainuoti. O tu pati irgi rašai dainas? Aš rašau dainas su pagalba. Aš pati nelabai grojantė esu, tačiau stengiuosi bent jau kažkiek vystyti tą savo talentą. Bet rašau žodžius, stengiuosi bent jau eiti tą linkmę. Tau geriau yra atlikti dainas lietuvių kalba ar anglų ar kitom kalbom? Aš manau, kad nelabai yra skirtumo. Dabartinis klausytojas labiau klausosi, didesnė paklausa yra lietuviškų dainų. Kaip būtų keista, kaip anksčiau buvo vien tik angliškos, bet man visiškai nėra skirtumo. Aš dainuoju tą kalbą, kurią geriausiai jaučiu. Galbūt jaučiu šiek tiek geriau angliškai, kad ir kaip būtų keista, bet stengiuosi daryti tai, ko nori klausytojas. Ir tai, kas man pačiai yra labai patogu ir gerai, ir kaip aš galiu išreikšti tai, ką noriu pasakyti. Gerai, Eurovizija. Euroviziją žiūrėdavai, kai buvai maža, na, apsitai, aš galiu prisipažinti, kiekvieną pavasarį Eurovizija būdavo šventas reikalas. Tai kaip religija. Taip, irgi, ar ne? Tai kaip suprantu, tikrai puikiai žinai, kad ten reikia ir tą kamerą prisijaukinti, ar ne, ir labai daug iš tikrųjų greičiausiai dalykų susideda tame pasirodyme, tai kaip nusprendėjai dalyvauti, išbandyti savo jėgas šimetinėje Eurovizijos atrankoje? Tai gavau per 18 gimtadienį kvietimą dalyvauti Eurovizijoje ir kažkaip net negalvoju, sutikau, nes vis dėlto, sakau, X-faktoriai pajaučiau tą gerą emociją, tai ką galima padaryti su savo balsu, ką galima išspausti iš savęs. Ir Eurovizija, aš manau, irgi labai geras etapas, kada viskas atsiskleidžia, tu dainuoji kažkiek jau tau labiau artimesnė daina, išreiškitas savo emocijas, o ne kažkieno kito dainos. Tai vat Eurovizija tikrai, manau, kad man yra dabar pats svarbiausias dalykas, kaip pasirodyti gerai, kaip perduoti tai klausytojai. Ir bet aš kaip suprantu, ar ne, jau kiek yra tekę stebėti nacionalinę atranką, toje nacionalinėje atrankoje irgi atlikėjas kiekvienas susidėlioja etapus. Yra pirmas etapas, kur tu tiesiog pristatai dainą. Jau po to, jeigu tu eini toliau ar ne, tu vėl negali vėl ateiti su to pačiu pasirodymu, nes jau tu turi komisijai žiūrovom pristatyti jau daugiau, ką tu galėsi pasiūlyti, jeigu išvažiuotum į didžiąją Eurovizijos sceną. Tai čia irgi, ar ne, yra toks iššūkis, kur neužtenka vien tik atlikimo. Dabar ypač, kai tų laidų nebus per daugiausiai, tai manau, kad atlikėjai stengsis iš savo pusės kalbu ir manau, kad ir iš kitų, kad stengsis viską atskleisti nuo pat pradžių. Dėl to, kad dabar yra svarbiausia sukelti teigiamą įspūdį ne tik komisijai, bet ir klausytojai. Na ir šį šeštadienį viskas jau prasideda ir tu minėjai, kad bus du tik pusfinaliai, ar ne? Ir pirmajame tu esi.
tai 21 valandą, ar ne, taip. Startuoja. Tai tavo pasirodymas, kaip viskas vyks, kaip bus balsuojama, kas gali balsuoti ir kaip gali balsuoti? Balsuoti galima, gali visiškai bet kas. Tai viskas vyks šeštadienį 9 valandą ir dar kol kas, nežinau, kelint numeriu vis dėlto pasirodysiu, nes nežinia, koks bus dalyvių skaičius, dar irgi neįsiaiškinau. Tačiau manau, kad tie, kas žiūrės laidą, šeštadienį išvys ir numerį, ir kuriuo reikia balsuoti. Mes kalbam ir žiūrovai, sakysiu, palaukit, tai balsuot, tai už kokią dainą. Mes turim pasakyti žiūrovom, kad negalim dainos atskleisti, kol ji nenuskambėjo pirmajame etape Eurovizijos, nacionalinės Eurovizijos atrankoje, bet galim pasakyti, kaip daina vadinasi. Mano daina vadinasi Thank you very much. Aha, tai jeigu taip bendrai, kokią žinutę jinai neš? Aš manau, kad ta žinutė bus, kiek tas thank you bus ironiškas ir ne tai, kad norėjimas padėkoti nuo širdžiai, bet toksai su užslėptu tokiu, nežinau, pagėžu šiek tiek, nes vis dėlto daina yra apie sudužusią meilę ir kiek skausmo merginai tai atneša ir kiek atneša skausmo blogi žodžiai ir taip toliau ir kaip reikia atsargiai rinkti tuos žodžius, tai va, kol kas tiek. Aha, aš kaip suprantu, iš tikrųjų, na, vadinasi, daug visko persipins toj dainoj, tai būtent ir žvelgiant į pastarųjų Eurovizijos finalinių, būtent jau etapų pasirodymus atlikėjo, tai ten labai, labai tas margas įvairiausių dainų susitikimas įvyksta, atlikėjų įvairiausių, tai kaip tu tai vertini, iš tikrųjų, kad dabar ta Eurovizija tokia tapo nenuspėjama, na, nuo metalo roko iki tokių šou elementų, kur atrodo, na, vau. Tai aš manau, kad tai tik parodo, kiek pas mus žmonės yra kūrybingi ir iš tikrųjų manau, kad teisėjai tai ir vertina labiausiai. Kaip tu moki pateikti kūrinį, kuo kūrybiškiau ir kuo labiau atsiskleidžia tavo, nežinau, vidinės savybės per tą kūrybą. Tai va, tikrai labai spalvingas bus sezonas, aš manau, dėl to, kad žmonės per daug ilgą laiką užsidėjo karantinę ir prisikaupė visiems idėjų. Tai dabar aš manau, kad sproks tikrai Eurovizijos sceną nuo idėjų ir nuo visko. Grįžtant prie tos idėjos dalyvauti, ne idėjos, čia, kaip suprantu, dovanos 18 gimtadienio proga dalyvauti Eurovizijos nacionalinėje atrankoje, tai, sakyčiau, tokia labai slidi dovana. Čia vis tiek tas dalyvavimas, aišku, yra patirtis vienok, bet kiek reikia būti pasiruošusiam išgirsti ne tik tais pagyrimus, gražius žodžius, bet ir kritiką ir ją sugebėti priimti? Tai iš pradžių reikia suvokti, kad ta kritika vis dėlto tik padeda žengti į priekį. Man, pavyzdžiui, iš pradžių buvo labai sunku sulaukti kritikos. Ir aš tikrai prisipažinsiu, kad buvau ir verkiau, ir pikau, bet paskui kažkaip ateina laiku, vat, pasibaigė X faktorius ir man atėjo tas supratimas, kad ta kritika man atnešė vien tik sunkesnį darbą, ta prasme, aš norėjau dirbti labiau, padaryti, kad tas pasirodymas būtų vat, tas vakaro geriausias pasirodymas. Tai kritika labai svarbu ir vat, nežinau, kaip jaunam kūrėjai, kuris dar nelabai supranta, kas vyksta ir atlikėjai, tai kritika yra tikrai pats svarbiausias dalykas jo karjeroje. Na ir pabaigoje, šeštadienį, kai jau skambės pirmojo būtent etapo dainos, kaip tu galvoji, tu pati jau viską padarėjai, viską, kiek buvo įmanoma, tu minėjai, iš tikrųjų, na, yra labai neįprastos sąlygos, karantinas, ir atlikėjom, tai irgi kiša koja, norint pasiruošti ir pristatyti galbūt patį geriausią variantą, būtent komisijai, bet kaip tu pati savo pasiruošimą ir jau būtent į tą išėjimą į sceną vertintum, ar viskas atlikta, kas buvo įmanoma? Aš net nežinau, manau, kad labai sunku pasakyti, ar viską padariau, kol nepamačiau savęs iš šono. Dėl kad, kai lipi ant scenos, vis tiek mane visą laiką užgožė emocijas ir aš visą laiką išsitaškau ant tos scenos tiek, kiek galiu. Ir kiek tas yra gerai, aš nežinau, bet kadangi buvau labai ilgą laiką nelipus ant scenos, nes buvo pasibaigęs X faktorius, viskas šiek tiek užsimiršo,
dainavimas tik namuose, prie mikrofono, savo jausinis, įrašinėjai ir taip toliau dirbi vienas su savim. Tai manau, kad kažkiek tai daugiau jaudulio tikrai jautėsi pasirodyme, bet aš manau, kad kiekvienas atlikėjas galėtų pasakyti, kad jaudulys yra labai sveika. Na, aš manau, kad jis turi būti bet kokiu atveju, net jeigu tu lipsi 1000 ar 100 000 kartą, jeigu nebėra jaudulio, tai vadinasi... Kažką darai ne taip. Taip, tavęs jau nebeveža, vadinasi, tai ir tau visiškai yra vienodai. Ką, kaip į tave žiūri ir girdi klausytojai. Tai pabaigoje... Vadinasi, dar kartą noriu, kad tu primintum, balsuojama bus galima ar nebalsuoti nuskambėjus dainai ir visus kviečiam tai, žinoma, daryti, būtent priklausomai nuo to, kokiu numeriu nuskambės tavo daina. Taip. Ir manau, kad X-faktoriai aš nebūčiau tiek pasiekus, jeigu nebūčiau jautus tokio didelio palaikymo iš alitiškių, kas buvo man tikrai turbūt pats graudžiausias ir pats geriausias dalykas, nes aš nesitikėjau, kad tiek žmonių gali susivienyti ir skambinti ir tiesiog tai buvo, nežinau, labai faina. Bet jauti ar ne tą tokį, na, sakykime, Dzūkijos alitiškių palaikymą ir tai, na, kaip sakai, toks malonus dopingas. Turbūt net pats geriausias dopingas dėl to, kad aš visą laiką kažkaip, nežinau, gal nenoriu taip sakyti, nenoriu pasirodyti kažkokia pasikėlus, bet tiesiog stengdavausi visą laiką Alytuje ir koncertuoti ir atiduoti tam savo miestui, todėl kad jaučiau visą laiką tą palaikymą. Ir visą laiką iš tikrųjų girdėdavau tuos tasliausias alitiškių. Ir Alytus tikrai yra meniškų žmonių sostinė, todėl kad jie leidžia menui skleistis, jie jo nestabo. Kiek yra sunku neužmigti ant tų liaupsių? Labai sunku. Labai sunku, ypač kai TV projektai padaro tave momentale žvaigždė, tave iškelia ir paskui kažkaip dingsta tas žinomumas. Ir kai jį reikia pačiam palaikyti, nevykstant jokiam projektui, tai tikrai kai kurie žmonės užmiega ant tų laurų ir visko būna. Aš manau, kad ir aš pati esu ne kartą užmigus, bet kadangi turiu labai gerų žmonių šalia, kurie man pasako, kaip iš tikrųjų viskas yra ir kokia yra tiesa, tai man labai padeda aplinkiniai. Pažadina, ei, Martina, trupačiuką neprimik, ar ne? Ja. Judant tolyn. Taip, iš tikrųjų, aš tikiuosi, kad judėti tolyn tau padės ir vėl susitelkimas alitiškių jau šį šeštadienį, kai per LRT nacionalinėje Eurovizijos atrankoje nuskambės Martinos daina. Kviečiam visus palaikyti, balsuoti ir taip prisidėti, kad Martinos daina, kuri vadinasi... Thank you very much. Skambėtų jau kitame nacionalinės Eurovizijos atrankos etape. Ačiū visiems. Ačiū.